Sveiki! Šioje pamokoje išmoksime sumą kelti kvadratu ir taip pat sužinosime, kokia yra sumos kvadrato formulė. Taigi, pamoka susidės iš dviejų dalių. Visų pirma, pažiūrėsime, kaip dviejų narių sumą pakelti kvadratu ir užsirašysime sumos kvadrato formulę, o paskiau sumos kvadrato formulę taikysime dviem pavyzdžiams. Taigi, pradėkime. Sumą keliame kvadratu plus formulė. Visų pirma, truputį norėčiau pasakyti, kodėl ši tema yra svarbi. Ši tema svarbi yra tuo, kad išmokę ją, mes mokėsime greičiau tvarkyti su raidiniais reiškiniais, vėliau su lygtimis, funkcijomis, padės ir trigonometrijai, taigi ši formulė bus labai svarbi iki pat 12 klasės. Pažiūrėkime, kaip jie atrodo. Visų pirma, mes norime sumą pakelti kvadratu. Kas tai yra suma? Pavyzdžiui, 2 plus 3, ar ne? Yra suma. Gausime 5. Bet šitas atvejis nėra labai įdomus, nes jisai tinka tik skaičiams 2 ir 3. Bendruoju atveju suma būtų bet koks skaičius A plus B. Ši suma nusako absoliučiai visų skaičių sumas, ar ne? Ir mes ją pakelsime kvadratu ir pažiūrėsim, ką gausim. Taigi, a plus b kvadratu. Bet kokių dviejų skaičių suma pakelta kvadratu. Ką jinai reiškia? Visų pirma, kvadratas mums rodo, ką? Kad laipsnio pagrindas yra padaugintas ir savęs tiek kartų, koks yra laipsnio rodiklis. Laipsnio pagrindas šiuo atveju yra a plus b. Taigi, a plus b iš savęs dauginame du kartus. A plus b kart a plus b. Daugiena ir daugyba mes jau mokame ir gauname a kart a bus a kvadratu, plus perrašame a kart b bus a b, plus perrašame b kart a būtų b a, bet matematikoje įprasta rašyti pagal abėcėlės tvarką raidės, taigi rašysiu a b ir plus b kart b bus b kvadratu. Paieškokime čia panašių į vienanarių, jų randame. Plus ab ir dar plus ab. Iš viso, ką turime, a kvadratu plus 2ab ir plus b kvadratu. Taigi, bet kokių dviejų skaičių sumą keldami kvadratu, mes galime taip pat sakyti, kad tai yra pirmo skaičiaus kvadratas plius abiejų narių dviguba sandauga, ar ne, jų sandauga ir dar dviguba 2ab ir dar plus antro nario kvadratas. Taigi, šita formulė a plus b kvadratu lygu a kvadratu plus 2ab plus b kvadratu mums bus labai naudinga greitinant raidinių reiškinių sprendimą, vėliau sprendžiant lygtis, kaip minėjau, funkcijas, taikysime ją ir trigonometrijoje. Taigi, judėkime prie pavyzdžių. Visų pirma, a dalelė. 2x plus 5 pakelta kvadratu. Šiuo atveju užrašiau formulę, kad mes ją galėtume naudotis. Ir žiūrim, ką čia turim. Taigi, vietoj a šiuo atveju turim 2x. Ar ne? Ir vietoj b turime 5. Ir jų suma pakelta yra kvadratu. Ir mums formulė sako, kaip mes jau įstikinau, kad visų pirma mums reikia pakelti pirmą narį kvadratu. Reiškia, a keliam kvadratu, vietoj a yra 2x, reiškia, mes 2x keliam kvadratu. Būtinai reikia pažymėti skliaustus, kad nurodytume, kad visą 2x keliam kvadratu. Toliau perrašom pliusą. Pagal formulę, toliau yra 2ab, viskas sudauginta, reiškia šašau, 2 vietoj a įstatau 2x, vietoj b įstatau 5. Vėlgi, pliusą perrašau pagal formulę ir dabar turėčiau rašyti b kvadratu, vietoj b šiuo atveju turiu 5, todėl rašau 5 kvadratu. Gerai, pakelkime viską kvadratu ir sudaugintume, 2x kvadratu bus 4x kvadratu, pliusą perrašau. 2 kart 2x kart 5. Visų pirma, sudauginu koeficientus. Tai 5 kart 2 bus 20.
O raidinė dalis tik viena, x, jinai ir lieka. Plius, aperašau, 5 kvadratų bus 25. Panašių į vienanarių neturiu, todėl tai yra ir mano atsakymas, pritaikius formulę. Žiūrim B dalelę. Vėlgi, kažkokie du nariai, minus 3x ir x kvadratu, jų suma visa yra pakelta kvadratu. Taigi, pamėginsime pritaikyti formulę ir šiam atveju. Vietoj a šiuo atveju turime minus 3x. Tai reiškia, mes jį pradžiai keliame kvadratu. Minus 3x keliame kvadratu. Toliau, pliusą perrašau pagal formulę, ar ne? 2ab, reiškia, aš rašau 2 kart vietoj a. Turiu minus 3x, tai dauginu minus 3x ir dauginu iš b. Vietoj b turiu x kvadratą. Vėlgi, pliusą perrašau, dabar b keliu kvadratu. Vietoj b, šitoj vietoj turiu x kvadratą, bet jį dar turiu pakelti kvadratu. Taigi, žiūrim, ką turim. Minus 3x kvadratu. Ar ne? Kvadratas galioja visiems dauginamiesiems. Taigi, pirmą keliame koeficientą kvadratu. Minus 3 pakeltą kvadratu bus 9. Pakelkime raidinę dalį kvadratu bus x kvadratu pliusą. Perrašom. Dabar dauginame šią dalį. Sudauginam koeficientus, gauname minus 6. Sudauginame raidinės dalis, gauname x kubu. Reiškia, minus 6x kubu. Plius aperašau, dabar x kvadratu pakeltą kvadratu, kai laipsnį keliu laipsniu, reiškia, pagrindą palieku, o rodiklius sudauginu ir gaunu 4. Žiūrim dabar, ką turim. 9x kvadratu. Pliuso su minusu susitinka, duoda man minusą, minus 6x kubu plus x ketvirtuoju. Tai štai, turėjome du narius, jie buvo pakelti kvadratu, pritaikėme sumos kvadrato formulę ir gavome štai tokį atsakymą. Taigi, linkiu sėkmės sumą kelti kvadratu ir linkiu sėkmės ir didelės atminties išmokstant sumos kvadrato formulę iki.